Labą dieną, labas vakaras. Šį penktadienio vakarą Valstybinis psichikos sveikatos centras kviečia gal ne visai lengvam savaitgaliniam pokalbiui. Juk dažnu atveju liga, kokia jinai bebūtų, paveikia ne tik sergančiojo, bet ir jo artimųjų gyvenimą. Kuo liga sudėtingesnė, tuo poveikis didesnis. O priklausomybė tai yra liga, kurios poveikis sergančiam žmogui ir jo aplinkai yra milžiniškas. Tam tikra prasme gal net klastingas, nes pati liga vystosi palengva, tai juk ne onkologinė diagnozė, nelūžęs kaulas ar kita aiškiai apčiuopiama ir dažnai lengviau visuomenės atpažįstama bei pripažįstama liga. Taigi, šiandien Valstybinis psichikos sveikatos centras apie netiesioginę priklausomybę, jos poveikį suaugusiems artimiesiems, kalba su kognityvinės ir elgesio terapijos psichoterapeute Rita Rizgelytė Viskontienė. Labą dieną. Labą dieną. Ir vėlgi labas vakaras, norisi dieną sakyti. Pradėsiu nuo pirmo ir regis labai paprasto klausimo. Kas iš vis yra priklausomybė? Labai svarbu suprasti, kad priklausomybė yra sutrikimas nuo žodžio sutrikti. Ne? Tai parodo, kad kažkas sutrinka. Ne? Tai šiuo atveju, jeigu mes esam priklausomi nuo kažkokios medžiagos, įsivysto priklausomybė nuo kažkokios psichoaktyvios medžiagos, arba, pavyzdžiui, ne psichoaktyvios medžiagos, tarkim, cukraus, kaip yra nutukusio žmogaus atveju. Tai tada pasikeičia mūsų centrinė nervų sistema, kažkas įvyksta ne taip. Ir jeigu turim reikalą su priklausomybė kažkokiai medžiagai, tai yra labai aiškus diagnostiniai kriterijai, kaip mes galim pasakyti, kad jau šita liga žmogui išsivystė. Ir pirmas dalykas tai yra, kad žmogus nustoja galėti kontroliuoti savo elgesį, kuris yra susijęs su ta medžiaga. Pavyzdžiui, imkim alkoholį, tai žmogus nebegali rinktis, kada pradėti, jam kyla labai stiprus troškimas ir jis nusprendžia pavartoti. Jisai negali kontroliuoti, kiek aš galiu išgerti, ir tada vartoja tikrai daug, tol kol pasiekia tam tikrą būseną arba netgi apskritai nebeatsimena. Ir galiausiai būna jau taip, kad nebegali sustoti ir nutraukti to vartojimo savarankiškai, o jeigu dėl kažkokių tai priežasčių taip nutinka, tarkim užmiega žmogus ar ne, tai kitą dieną jisai jaučia tam tikrus fiziologinius pojūčius, rankų drebėjimą, prakaitavimą. Abstinencijos sindromas labai daug visokių požymių, ir labai sunku taip sukategorizuoti, bet įprastai mes galim atskirti, kada žmogus apsinuodijo medžiagą, o kada jisai jau nebegali be tos medžiagos funkcionuoti tinkamai ir dėl to sakom, kad sutriko kažkas, tą pastebėti ir atpažinti nėra taip paprasta, nes mes visi, jeigu pavartojam daugiau alkoholio, tai sumaišyti, ar mes čia apsinuodijom, ar čia jau vystosi priklausomybė, yra gana sunku. Be to, pačios ligos specifika yra tokia, kad labai stipriai yra būdingas neigimas. Tai yra nepripažinimas ir nesuvokimas, kad taigi čia elgesys, taigi čia medžiaga, kuri taip plačiai vartojama. Ir vėliau jau vystosi, sutrinka jo gyvenimas, nes žmogus nustoja domėtis kažkuo kitu. Vadinasi, nei santykiai, nei darbas, nei pomėgiai, kurie anksčiau buvo, nebėra svarbus. Ir tokio žmogaus gyvenimas pradeda suktis apie tai, kur gauti alkoholio, kur nueiti į vietą, kur gerti būtų legalu, kaip paskui pasigydyti po to, kai tu pagėrei, ir visas mano gyvenimas pradeda suktis aplink tą priklausomybę. Jūs iš karto tarsi, taip gražiai pasakodama, atsakėte ir į kitą klausimą, kuris sukosi mano galvoje, tai yra, kaip pasireiškia priklausomybė, nes aš įtariu, kad daugelio mintyse, tarkim, priklausomybė narkotikams, jinai yra netgi po pirmo pavartojimo yra sutinkama taip nedraugiškiau, negu, kaip jūs minite, alkoholio. Ir man girdisi labai gražus jūsų išskirstymas. Yra tam tikrai kūno požymiai, kaip jūs minėjote, abstinencijos, tiesa? Kas tai yra? Drebančios rankos, kas tai yra?
Kokie tie požymiai gali rodyti, kad jau ne šiaip man negera, bet kad tai jau ženklas priklausomybės? Žinot, labai patys priklausomi žmonės, ar ne, kuriuos aš konsultuodavau, kartais juokaudavo, ar ne, ir dėl tos priežasties čia ne aš iš jų juokiuosi, ar ne, bet jie taip juokaudavo, kad tuo metu, kai yra abstinencija, aš jau niekam nebesu tinkamas ir vienintelis dalykas, ką aš galėčiau daryti, tai barstyti cukraus pudrą ant bandelių, ar ne, nes ta ranka pati dreba, ir tai iš vienos pusės juokelis, bet iš kitos pusės yra labai graudu, ar ne, ir tam pačiam žmogui suvokti, ar ne, irgi graudu, nes juokeliai irgi tam tikras būdas apsiginti, ar ne, pajuokauju, gal ne taip baisiai atrodo. Bet abstinencijos simptomai, tam sindromai, ar ne, priskiriama daug visokių požymių, tai čia rankų drebulys yra vienas iš jų, bet žmogus negali susikaupti, žmogus negali atlikti jokio darbo, žmogus negali, nežinau, aiškiai mąstyti, žmogus negali aiškiai matyti netgi kai kuriais atvejais, ar ne, jį muša prakaitas, šokinėja kraujospūdis, ar ne, ir netgi, tarkim, atsiranda tam tikrų labai objektyvių dalykų, ką mes matom, tai ne šiaip sau man sunku susikaupti, ar ne, kaip pavyzdžiui būna kartais, jeigu neįsimiegam, ne, tai yra tikrai toks, simptomas, sindromas, kur jau tikrai tu matai, kad tam žmogui, ir dažnai net iš tos būsenos yra be galo sunku išeiti pačiam, ir paprastai reikalingas gydymas tam tikras, ar ne, įsikišimas į šitą procesą, kad žmogus galėtų išeiti iš šitos būsenos. Ir turbūt jau tokie dalykai, kurie jau žmonės labai stipriai išgąsdina, tai turbūt yra prasidėję traukuliai. Ne? Tai tada jau, kai prasideda traukuliai, stiprus skausmai, gali skaudėti sąnarius arba raumenis, tai paprastai ir patiems žmonėms pasidaro labai baisu tokių simptomų. Kitas dalykas, kurį aš irgi išgirdau ir kuris skaudus yra, tai ta emocinė dalis, kai jūs labai gražiai įvardijote, kad žmogus jaučiasi niekam netinkamas ir jokia veikla jo nedomina. Tai skamba šiek tiek panašiai net į depresinius dalykus, ar aš klystu? Labai netgi panašiai būna, kad ir netgi žmonės, kurie kreipiasi į psichikos sveikatos specialistus, jie visų pirma pradeda nuo to, kad gal man čia depresija, gal aš visiškai čia nesu priklausomas. tą diferencijuoti tikrai yra labai svarbu, bet jeigu yra priklausomybė, tai tradiciškai pirmas dalykas, ką reikia gydyti, tai yra priklausomybė. Ir žinot, net yra tokia nuomonė, ir jinai gali būti visai moksliškai pagrįsta, kad priklausomybė apskritai negali būti pirminis sutrikimas, ar ne, ir kad tai visą laiką yra koks nors antrinis sutrikimas, ar ne, kur žmonėm, tiesiog jie tokiu būdu sprendė arba savo problemą, arba gydėsi, ar ne, galbūt depresija, galbūt nerimą, galbūt socialinę fobiją. Kažkas vyko su juo dar iki tol, kol jisai tapo priklausomu žmogumi. Pakalbėkime vis dėlto apie tuos, kurie gyvena su priklausančiais žmonėmis arba turinčiais priklausomybę. Kas vyksta su jais, kurie kasdien būna greta? Ir žinot, džiaugiuosi, kad mes turėjom laiko, ar ne, paskirti tam, kad šiek tiek susižinotumėm apie pačią priklausomybę. Nes aš būdamas priklausomo žmogaus, labai artimas žmogus, nes ko priklausomybė vystosi tik tai artimuose santykiuose, negali įsivystyti, nežinau, ten kokiems pažįstamiems, kaimynams, viršininkams ar net tų žmonių, bet paprastai tai yra šeimos nariai, ne, arba labai labai artimais ryšiais susiję žmonės, ten tarkim, nežinau, jie gali būti dar nesusituokę, ar ne, bet jau gyventi kažkokiam artimam santykiui. Ir kaip jūs sakot, ar ne, priklausomybė vystosi palengva, po truputį. Ir tarkim, ten, kur aš esu, jeigu aš vartoju kažkokią medžiagą, tai yra visiškai legalu. Ne? Man atrodo, kad tai nieko tokio. Net jeigu aš, nežinau, vartoju marihuaną, ar ne, tai aplinkai, kurioje aš esu, tai atrodo visiškai normalus dalykas. Ir dėl tos priežasties, kadangi visi tą daro, ar ne, labai sunku pasakyti, ar ne, kad tam žmogui jau čia kažkoksai tai
nežinau, kažkokie tai čia požymiai vystosi. Dėl tos priežasties aš ir galvoju, kad pristatyti priklausomybės tuos simptomus, ar ne, svarbu suprasti, ar ne, aš tada galiu matyti, ar tikrai tam žmogui jau yra priklausomybė. Nes didelė dalis tų žmonių, kurie gyvena su priklausomais žmonėm, palengva įsitraukia irgi į tam tikrą ydingą ratą, kurį irgi galima vadinti sutrikimu, ar ne, jisai galbūt nėra klasifikuojamas kaip sutrikimas ir dėl tos priežasties sunku kažkaip išgryninti 100% visus simptomus, kurie lydi tada šitą būseną žmogaus. Bet galima turbūt pradėti nuo tokios kaip istorijos, kas nutinka. Ir, pavyzdžiui, įsivaizduokim, kad mūsų artimas žmogus staiga, iš to tokio visai žmogaus disciplinuoto, funkcionuojančio, kuris ir į darbą nueina, ir pareigas namie atlieka, arba labiau atlieka, o ne tai, kad netlieka, jisai staiga nustoja kažkokią funkciją atlikti taip gerai, bet dar vis kažką padaro. Bet, pavyzdžiui, atsikelia ryte ir sako, man tai blogai, žinau, kad aš turbūt į darbą neisiu. Ir tada kuris nors iš artimųjų žmonių galvoja, tai jam labai blogai, gal reikia paskambinti į darbą ir pasakysim, kad sirgitų. Ir tarsi tampa sąmokslininku, to žmogaus. Ir jeigu tai trunka trumpą laiką, kartais tik tai, tai tiesiog pamirštam ir tiek, ir turbūt neturim reikalo su priklausomybė. Bet jeigu tam žmogui vystosi priklausomybė, tam kitam žmogui pradeda vystytis antrinė priklausomybė, nes jis pradeda jį gelbėti įvairiais būdais. Ir galbūt netgi savo sako, kad aš negelbėsiu jo. Ir sako, aš daugiau tau tikrai nebepadėsiu susitvarkyti su tom pasekmėm. Bet kai tik prieina reikalas, ir vėl tas elgesys paleidžiamas. Dėl tos priežasties mes matom panašų paterną, panašų modelį, kaip ir priklausomybės atveju. Jeigu priklausomas žmogus nekontroliuoja, kada pradės vartoti, nors pažadėjo galbūt savo ir kitiems, kad nebevartos. Lygiai taip pat tas kopriklausomas žmogus pažada daugiau nebepadėti šitam žmogui su tom pasekmėm. Bet vėlgi, kai tik tai kas nors nutinka, vėl aš kažką padarau. Didelė tikimybė, kad šitas ratas vėliau pasibaigia kaltės jausmu, kad aš ir vėl taip pasielgiau ir jisai niekada nepasikeis, bet kai tik tai apsisuka viskas, vėl atsiranda tam tikra situacija susiklosto, ir vėl viskas iš pradžių. Ir ilgainiui mes matom, kad tas žmogus, kuris gyvena su priklausomu žmogum, taip pat nustoja turėti santykių, taip pat nustoja labai gerai vykdyti savo pareigas, pavyzdžiui, dėl savo tam tikrų emocinių išgyvenimų arba nuovargio, nes už du dirba visą laiką, nebepasirūpina savo vaikais taip, kaip reikėtų jais pasirūpinti, atlieka kažkokias pareigas labai formaliai, kas visiškai netinka vaikams auginti. Ir galiausiai to žmogaus gyvenime irgi daugiau nieko nebelieka, tik tai šitas vartojantis žmogus ir šitas gelbėjimo užsisukęs ratas. Galvoju, kad mes labai iš tiesų plačiai spėjome, ne mes, o jūs, papasakoti, nes vėl galvoje man taip pat sukasi mintis, kas yra ta kopriklausomybė. Tai taip labai paprastai ar teisingai išgirdau, jog, iš esmės tai žmogus tampa gelbėtoju tokiu, taip, kurio nieks kaip ir lyg ir neprašo ir jis užsideda savo tą funkciją, tol, kol jo gyvenime nebelieka nieko kito, kaip tik tai gelbėjimas. Dabar kaip jinai formuojasi, jūs irgi labai gražiai papasakojate, kad tai yra procesas nuo vieno karto, žinot, kaip sakoma, žolytės parūkęs vieną kartą nepriprasi, taip ir vieną kartą mylimam, artimam žmogui padėjęs, juk nieko blogo nepadarysi. Su priklausomu žmogum požymiais, kad jis priklausomas, tarsi kaip ir lengviau, tiesa, nes yra net fiziniai požymiai rodantis, kad čia jau yra bėda. Suprantu, kad tas kopriklausomas arba netiesioginę priklausomybę turintis žmogus, jisai fizinių požymių ar gali turėti ar ne, ar gali pradėti reikštis, nežinau, galvos skausmai. Šiaip tiesiogiai, nebus taip kaip dėl medžiagos, jokia medžiaga neįsitraukia į mūsų medžiagų apykaitą,
Bet šitie žmonės labai dažnai skundžiasi psichosomatiniais skausmais įvairiais, ar ne? Tai gali būti vienas iš simptomų, ar ne? Kad staiga pradėjo labiau skaudėti galvą, staiga atsirado kažkokių nugaros skausmų, staiga paūmėjo kažkokios alerginės reakcijos, ar ne? Tai gali būti požymiai, bet jie nėra tokie tiesioginiai, ar ne? Mes galim tą labai įvairiai interpretuoti, ar ne? Ir tada, pavyzdžiui, kalbant apie kopriklausomybės tokius jau kaip simptomus arba ženklus, ar ne, kuriuos, tarkim, apibendrinus daug visokios literatūros, galima išskirti, kokius, nežinau, 4-5. Ar ne? Ir tarkim, vienas iš tokių simptomų, kuris yra būdingas kopriklausomybei, tai yra taip pat problemos neigimas. Vienu atveju arba aš neigiu, kad mano tas žmogus priklausomas yra, nėra taip, kad jam čia priklausomybė. Arba aš sakau, kad aš tai neturiu problemos, aš tiesiog rūpinuosi tuo žmogum, kad jisai nebegertų, nebevartotų arba ten kažko nedarytų daugiau, ar ne? Antras dalykas, ar ne, yra labai stiprus vengimas savo emocijų. Nes jeigu aš nevengčiau savo emocijų, ar ne, tai aš tikrai taip skausmingai išgyvenčiau tam tikrus dalykus, ar ne, man būtų tai baisu ir aš jaučiausi toks atstumtas, bejėgis, vienišas, ar ne, kad aš tikrai pastebėčiau, kad čia kažkas ne taip, ar ne, bet šitiem žmonėm tikrai turbūt ne tada, kai vartot pradėjo kažkas, yra šiek tiek labiau būdinga taikyti įvairias vengimo strategijas, ar ne, aš įvairiais būdais vengiu savo tų emocijų. Dar vienas dalykas, ar ne, nuolatinis pasiaukojimas, ar ne, aš nustumu savo poreikius ir pradedu rūpintis kitų žmonių poreikiais, ar ne? Ir tokie žmonės, kurie turi tokį polinkį, ar ne, jiems dažniau pasireiškia kopriklausomybė negu kad kitiems žmonėms, ar ne? Ir dar vienas toks labai ryškus dalykas, tai atsiradusi kontrolė. Ir kontrolė arba noras kontroliuoti aplinkybės, aplinką, tą kitą žmogų, yra toksai kaip simptomas, bet tai gali būti ir priežastis, kodėl aš įsisukau į tą kopriklausomybę. Ir galvojim, ir paprastai kontrolė žmogų saugo stipriai nuo to, kad aš dabar jausiuosi labai nesaugiai, tarkim, ar ne? Nuo to nesaugumo jausmo, tas kontrolės jausmas labai gerai apsaugo. Ir aš tada galiu pradėti ne tik tai tą žmogų kontroliuoti, ar ne, ten jį uostyti, tikrinti, ieškoti, ar nepaslėpė jisai kur nors alkoholio, jeigu randu, aš gal viską išpilu, slepiu pinigus, kad jisai nenusipirktų to alkoholio, ar ne, ir daugybę va tokių dalykų darau, kas didelė dalim persiduoda visiems šeimos nariams, ar ne, aš pradedu kontroliuoti nebe tik šitą priklausomą žmogų, bet ir plačiau, ar ne, tiesiog atsiranda toks mano būdas apsisaugoti nuo kontrolės, ar ne, tai tokie pagrindiniai požymiai arba simptomai. Atsakykit man į tokį klausimą, ar visi artimieji suaugusieji, mes šiandien šnekam apie suaugusius, kurie ilgai gyvena ir tebegyvena su priklausomu žmogumi, yra, nesinori sakyti nesveiki, ar ne? Ar visi tie, kurie gyvena su priklausomu, yra kopriklausomi? Ar gali būti kitaip? Ar aš galiu gyventi ir nebūti netiesiogiai priklausomas? Iš tikrųjų, tai klausimas, kiek laiko tas žmogus yra priklausomas, ne? Nes jeigu va dabar, tarkim, visi galim savęs pasiklausti, ar ne, arba, pavyzdžiui, prisiminti, ar ne, tokius, tarkim, dalykus. Pavyzdžiui, aš auginu mažą vaiką, jam yra 4 metai, ir mano tas mažas vaikas bėgo ir nugriuvo, ar ne, nugriuvo, ištino baisiausiai jam ten guzas atsirado, ar ne. Ir mano pirminė reakcija yra jį gelbėti, ar ne, aš sakyt, tu nebėg, tu neliek daugiau, bet aš suprantu, kad jeigu aš taip ir toliau darysiu, aš sustabdysiu jo savarankiškumą, ar ne, tai mums pamačius kažką grėsmingo, kad kažkas gresia mūsų artimiems žmonėms, kad kažkas gresia, tarkim, nežinau, mūsų ekonominiai situacijai šeimoje, ar ne, nes jeigu mes gyvenam vienoje šeimoje, o vienas iš tų šeimos narių pradeda vartoti alkoholį, ar ne, tai gal ir šeimos biudžetas žiūrėk tuoj pat nukentėjęs, ar ne, ir aš jaučiu daug grėsmės, ar ne, ir mano ta pirminė reakcija tikrai bus gelbėti, kalbėti, kontroliuoti arba ten panašiai elgtis, ar ne,
Bet jeigu aš neturiu vidinių polinkių, ne, jeigu aš neturiu tam tikrų suformuotų paternų, pavyzdžiui, aukotis, tarkim, jaustis labai nesaugiu, būti labai priklausomu žmogum, ar ne, nuo kitų, labai tikiu savim, kad aš čia viską galiu padaryti, ar ne, tai didelė tikimybė, kad aš gana anksti susivoksiu ir aš sakysiu gana, ar ne, arba aš pasidomėsiu ligos simptomais, ar ne, ir pradėsiu kažką daryti. Gal tas neįvyks iš karto, ar ne, bet tikimybė, kad aš įkrisiu į šitą kopriklausomybę, iškart sumažėja. Dabar vienas toks labai svarbus dalykas, ar ne, kai mes kalbam apie sveikumą ar nesveikumą, kai kalbam apie psichikos sveikatą, tai toks labai sąlyginis, ar ne, mes visi turim kažko, ką nešamės iš vaikystės arba ankstyvos paauglystės, kas gali padaryti mus jautresnius vieniems arba kitiems dalykams. Ir kadangi aš esu kognityvinės elgesio terapijos atstovė ir man labai patinka schemų terapija, ar ne, ir jos aiškinimas, ar ne, tai visos patologijos arba sunkumai psichikos, nes tas tarp psichikos sunkumo ir jau patologijos, ar ne, riba, jinai yra tokia gana plona daugeliu atveju, ar ne, iš pirmo žvilgsnio sunku pasakyti, pamatyti. Tai formuojasi dėl to, kad yra nepatenkinti tam tikri emociniai poreikiai. Bet labai didelė dalis žmonių net nenutuokia, kad mes turime emocinius poreikius. Ar ne? O yra labai apibrėžtos ir galima netgi suskirstyti į tokias 5 grupės. Ar ne? Pavyzdžiui, joks žmogus negali ilgai labai gerai funkcionuoti, jeigu visiškai neturi artimų ryšių su kitais žmonėmis. Ir tai nebūtinai romantiniai santykiai, bet tiesiog ryšiai. Ar ne? Antras dalykas, mums norisi kažką mokėti ir galėti padaryti. Ir jeigu mes negalim, ar ne, atsiranda tam tikras skausmas. Ar ne, mes turim mokėti ne tik dirbti, bet ir žaisti. Ar ne, mes negalim tik tai įsisukti į kažkokias pareigas. Ar ne, pageidautina, kad, pavyzdžiui, žaistumėm ir atsipalaiduotumėm ir gautumėm malonumą ne tik žalingais būdais. Ar ne tik tai per maistą ir per alkoholį, ar ne, kurie dideliais kiekiais, nebėra mums sveika. Ar ne, ir dar daugiau ten visokių galima įskirti, ar ne, bet aš turbūt dabar galvoju, dėl laiko stokos turbūt nereikėtų to daryti. Bet jeigu man vaikystėje nepatenkino šitų svarbių poreikių, tai aš užaugęs esu jautresnis ir nebemoku patenkinti šitų emocinių poreikių ir net nesuprantu, ko man čia trūksta. Ir tada jaučiu neigiamas emocijas arba skausmą ir galvoju, tai kaip man čia padaryti, kad šito nebūtų. Ir jeigu žiūrėtumėm į kopriklausomą asmenį, tai jisai savo esme labai panašus į priklausomą asmenį. Dėl to, kad didelė tikimybė, kad savo skausmą jisai malšina ne alkoholiu, bet, pavyzdžiui, įsisukdamas į kito žmogaus gelbėjimą. Ne? Tai yra vienas iš būdų, kaip aš galiu pabėgti nuo to, kas man tikrai svarbu, aktualu ir apie ką skauda. Tai kai mes kalbam apie, tarkim, fizinės ligas, mums aišku, kad jeigu skauda ranką, ar ne, tai turbūt reikia eiti pasitikrinti, kas jai yra. Pasitikrinam, ar ne, ir tada skausmą galim malšinti. Psichikos sveikatai mes galvom, kad emocija yra kažkas, ką reikia malšinti, bet tai nėra tiesa. Ar ne? Ir tas iš tikrųjų labiausiai ir atveda į labai daug visokių sunkumų, pradedant priklausomybę, kopriklausomybę, baigiant depresiją, nerimą ir daugybę kitų sutrikimų. Noriu priminti mūsų besiklausantiems ir bežiūrintiems, kad galite užduoti klausimų, jeigu neišgirsite. Mes pokalbį pusėjame, tai tikrai dar ne vieną klausimą užduosim, bet jeigu kas nors labai jums atrodo aktualu, tiesiog rašykite. Kodėl keistis taip sunku? Net jeigu tu pradedi pastebėti tuos ženklus, kuriuos jūs taip gražiai čia išvardijote, ir įsivaizduoju, kiek dabar žmonių savyje juos tiesiog pradėjo stebėti ir galbūt net atpažinti, tai kodėl taip sunku elgtis kitaip? Arba išeiti? Šiaip keistis turbūt yra ir sunku, ir nesunku. Ir turbūt keistis yra lengviau, kai mes turim kažkokį patikimą vedlį, ne, tas iškart palengvėja. Ir čia galima, žinot, pagalvoti apie kokius nors kitus dalykus. Pavyzdžiui,
kartais mums prireikia kažką išmokti, ar ne? Mes visi gyvenime kažko mokėmės. Ir kai kurios dalykus mes išmokstam greitai ir lengvai, kaip pavyzdžiui vaikščioti. Ar ne? Mes neatsimenam, bet gana lengvai ir greitai išmoksta dauguma vaikų vaikščioti. Tačiau, pavyzdžiui, jeigu mes mokomės užsienio kalbos, ar ne, tai tas nebėra taip paprasta, ar ne? Reikia išmokti visą sistemą. Kuo geresnį vedlį aš turiu, ar ne, kuo geresnis yra mokytojas, tuo didesnė tikimybė, kad jisai man lengviau padės tą padaryti ir tą išmokti, ypatingai suaugusiam amžiui, ar ne, kai tas mokymasis jau praeity. Tai čia labai toks nevienareikšmis atsakymas turėtų būti, nes sunkumų patiriam kiekvienas vis kitokių. Ir tiek priklausomybė, tiek kopriklausomybė labai stipriai susijusi yra su gėdos jausmu. Ar ne? Mums visų pirma atrodo, kad čia yra kažkur mūsų kaltė ir čia yra kažkoks, aš nežinau, nedoras elgesys. Ar ne? Ir atrodo, kad jeigu kas nors pabars tą priklausomą žmogų, ar ne, tai jisai kažkokiu tai būdu ras jėgų ir kažkaip tai atsispirs visam tam, kas, kaip minėjom pradžioje, yra net labai fiziologiška, ar ne? Tai keistis ir sunku, ir lengva, nes įsivaizduokit, jeigu priklausomybė vystėsi ilgai, jeigu kopriklausomybė vystėsi ilgai, tai per tą laiką žmogaus gyvenime nieko nebeliko, kas jam yra labai svarbu. Nebeliko ryšių, didelė tikimybė, kad nukentėjo kompetencija arba ten ryšiai darbiniai, kurie susiję su kompetencija. Labai didelė tikimybė, kad nusisuko arba mes pasitraukėm iš didelės dalies kitų žmonių ratų, ar ne, kur turėjom ir patirdavom, nežinau, malonumų ir žaidimų ir visokių kitokių dalykų. Ir tada, jeigu aš išėmu priklausomą elgesį arba išėmu alkoholio ar kažkokių medžiagų vartojimą, tai man tenka atstatyti visą kitą. O tą padaryti labai sunku, žmogus labai daug barjerų turi perlipti, ar ne? Bet jeigu mes grąžinsim tam tikrus dalykus į vietas, ar ne, pavyzdžiui, priminsim, kad mes visi turim polinkių. Polinkiai formavosi, kai mes buvom vaikai, ar ne? Ir mes nesam dėl to kalti. Labai svarbu nemaišyti su atsakomybė. Ne? Aš nesu kaltas dėl to, kas su manim vyko. Aš nesu kaltas, kad aš esu kopriklausomas. Aš nesu kaltas, kad tas kitas priklausomas. Ir net tas priklausomas nėra kaltas, kad jis yra priklausomas. Bet mes esam atsakingi už tai, kas dabar toliau bus. Ir jeigu mes suprantam, įsisąmoninam, kad pavyzdžiui į tokius elgesius mus kažkas atvedė. Ar ne? Pavyzdžiui, gal man ir anksčiau buvo sunkus užmegzti kažkokius ryšius. Ar ne? Ir gal aš, dėl to ir kentėjau, gal aš galvoju, išsiskirsiu su savo šitu žmogum, kuris vartoja kažką, tai liksiu vienas. Ar ne? Nes netikiu, kad aš galiu užmegzti kitų ryšių. Tai jau yra kažkoks sunkumas, kurį aš turiu keistis. Ir tas sunkumas keistis, ar ne, yra, kad aš negaliu pats vienas. Aš turiu užsitikrinti ir tą vedlį turėti, kuris tarsi man parodytų, ar ne, kur gairės kažkokias duotų, ar ne, ir drauge aš turiu užsitikrinti palaikymą, kurio irgi dėl savo kažkokių įsitikinimų aš negaliu pasiimti, ar ne, pavyzdžiui, turbūt dauguma žmonių, kurie bent šiek tiek viena ausim yra girdėję apie priklausomybės, tai yra girdėję ir, pavyzdžiui, apie anonimų grupės, ar ne, ir tikrai žino, kad yra ir, pavyzdžiui, arba jeigu nežino, tai aš dabar sakau, kad yra tokios Al-Anon grupės, kurios skirtos žmonėm, kurie yra priklausomi nuo to priklausomo žmogaus, ar ne? Tiems artimiesiams, kurių žmonės vartoja, ar ne? Bet dauguma žmonių kreipiasi, tarkim, į psichoterapeutą arba psichologą, visų pirma, ką paminė, ar ne, kad aš neisiu į tas grupės. Nes aš, žiūrėkite, esu ten koks nors garsus mokytojas, aš esu ten koks nors patyręs vaistininkas ir beveik viešas žmogus, ar ne, aš negaliu eiti pas tuos žmonės, jeigu jie pamatys, kas tada bus. Ir didelė tikimybė, kad tik tai šeimai, tik tiems žmonėms atrodo, kad tas žmogus gerai slepia tuos požymius, kad jisai geria, ar ne? Bet didelė tikimybė, kad kiti žmonės tikrai mato šitus dalykus, ar ne, ir geriau jau
pamatyti žmogų, kuris stojas ir gauna paramą grupėje, ar ne, iš vienos pusės, negu kad, tarkim, dar giliau riedėtų į tas prarajas, ar ne, dar daugiau visko prarastų. Įdomaus klausimo sulaukėm, kur esu tikra, kad turbūt ne kartą teko susidurti, na, tarkim, šeima, kur, tarkim, vyras vartojantis ir, na, žmona suprato, kad jinai yra kopriklausoma, jinai dirbo su tuo, vyras nustojo vartoti ir staiga tuštuma, santykiai tik prastėt pradėjo. Kas čia gali būti? Šiaip turbūt kiekvieno žmogaus istorija vis kita, ar nesunku paaiškinti tą atsiradusią tuštumą, bet tikrai taip nutinka. Ir didelė tikimybė, kad taip yra todėl, kad tiesiog labai daug visko prarasta. Ne? Ir aš matau griuvėsius ir aš suprantu, kad tas žmogus, kurį aš tarsi ir pažinojau, kai mes tik susipažinom, turėjo tą, tarkim, priklausomybės fazę ir dabar tas, kuris sėdi, aš kažin ar jį išvis pažįstu. Ir tada gaunasi taip, kad tiem žmonėm tarsi iš naujo reikia susipažinti. Ne? O ką mes mėgstam? O kaip mes dabar šventę švęsim? Ar ne? Jeigu išėmam alkoholį, ar ne? Bet visą laiką buvo, dabar vat nebus. Ar ne? Tai kaip dabar bus? O visi tie draugai ir giminės, pas kuriuos mes galėtumėm grįžti, bet negalim gal, nes ten daug alkoholio, ar ne? Tai tampa pavojingos kažkokios tai, ar ne, tarkim, vietos tiem žmonėm. Tai pasikeičia labai daug dalykų. Dėl tos priežasties ir atsiranda ta tuštuma, ar ne, ir vien tik tai pakeitus elgesį, ar ne, vien tik tai ištraukus medžiagas arba kopriklausomybę nustojus kažkaip vystyti toliau, ar ne, viskas tuo nepasibaigia. Ar ne, toliau reikia vėl kurti santykį ir būna visaip. Ar ne, nereiktų prisirišti prie kažkokio vieno arba kito modelio, nes būna, kad žmonės nusprendžia sukti skirtingais keliais, bet būna ir taip, kad jie atranda kelią, ar ne, į vienas kito santykį naujo kažkokio santykio kūrimą. Aš vis galvoju apie tos žmonės, kurie yra netiesioginė priklausomybė ir jų tarsi tas pirminis tikslas yra gelbėti, padėti, tiesa, mylimam, artimam žmogui. Ar galima priklausomam žmogui paimti ir iš išorės padėti? Ar ten žmona, ar kuris nors kitas, ar vyras, ar kitas artimas suaugusysis? Ar gali tą padaryti? Gali, bet tikrai ne tais būdais, kur žmogus galvoja. Ne? Tikrai nepadės kaltinimas, tikrai nepadės kontrolė, tikrai nepadės grasinimai ir ultimatumai. Ne? Tas gali paskatinti laikinai kažkaip keistis, ar ne? Nes visą laiką, jeigu aš sakau, kad žinai, mes skirsimės ir tikrai galiu šitą įgyvendinti, ar ne? Tai tam žmogui tas tarsi dedasi į tą krepšelį praradimų. Ir gali būti, kad jeigu santykis labai svarbus kažkada buvo, ar ne, tam žmogui tas sukels tam tikrą sukrėtimą, kas galėtų būti poveikis ir toks akstinas keistis, ar ne? Bet pati pagalba labai svarbu suvokti, kad mes kito žmogaus niekaip pataisyti negalim. Ir net pati kopriklausomybė labiausiai formuojasi dėl to, kad man labai norisi jį pataisyti. Ar ne? O pasitaisyti žmogus gali tik tai pats. Ar ne? Tik tai pats gali užtikrinti savo poreikių patenkinimą, tik tai pats gali grįžti į savo funkcijas, kurios yra svarbios. Bet mes kaip artimi žmonės, aišku, kad jautriai reaguojam ir norim padėti, lygiai taip pat kaip ir jeigu žmogus sirgtų kažkokiu kitu sunkumu, kažkokia kita liga. Tai vienas iš tokių būdų labai gerai žinoti pagalbos galimybės. Kur pagalbų yra, ar ne? Kur yra artimiausias psichikos sveikatos centras, kur jam gali padėti, nes ne visi psichikos sveikatos centrai teikia tokias paslaugas, ar ne? Kur yra koks priklausomybių konsultantas, kur yra mokama, kur nemokama pagalba, kokią mes vis dar galim sau leisti, ar ne? Ir tada, kai žmogus prieis prie tos stadijos, kai labai gailėsis, ar ne, nes paprastai priklausomi žmonės išgyvena tokius ciklus, ar ne? Yra vartojimas, o tada jau atsiprašinėjimas, kaltės jausmas. Tai yra gana geras laikas tiesiog paduoti, ar ne, kontaktus ir pasakyti, kad aš matau kaip tavo artimas žmogus iš šalies,
kad tu pats nebesusidoroji. Ir aš tau padėti nebegaliu. Aš nebegaliu sutvarkyti tavo, ar ne, tų visų pasekmių, kurios yra. Ir vienas antras toksai būdas, ko aš galiu padėti, tai palikti arba gražinti atsakomybę žmogui, kurio ta atsakomybė yra. Pavyzdžiui, jeigu žmogus sudaužė savo automobilį, tai aš negaliu važiuoti ir jo parvežti. Ar ne? Negaliu. Jisai turi pats susidoroti su tuo. Jeigu jisai negali išeiti į darbą, ar ne, tai jisai jau tegu ir teisinasi. Jeigu ten, nežinau, jisai negali ten kažkokių tai dar svarbių savo dalykų gauti pinigų tai medžiagai, kurią jisai nori, aš jam to nedarau. Ar ne? Ir kai aš gražinu atsakomybės jam, ar ne, neišvalau kelio, aš leidžiu tam žmogui prisiliesti prie tų pasekmių. Kuo daugiau tame krepšelėje tų pasekmių, tuo padidėja tikimybė, kad tas žmogus pradės keltis. Ar ne? Nes jisai pamatys, kad nieko nebelieka ir kiekvienas žmogus, aišku, tą tokį vadinamąjį dugną turi labai skirtingą, bet tai kol kas yra vienintelis būdas pabandyti tą žmogų ištraukti iš priklausomybės liūno. Ir nėra kažkokio kito. Ne? Tai ta pagalba, jinai yra kitokia. Ne? Jinai yra visiškai kitokia. Mes šiandien labai nemenkai kalbame apie kaltę, gėdą, tiesa. Ir dar vieno klausimo sulaukėme maždaug apie tai, apie priklausomą žmogų, kuris grasina nusižudysias. Ir aš suprantu, kad artimai aplinkai kyla normalus nerimas. Ar tai yra tik tai gąsdinimas, ar iš tiesų gali tai padaryti. Turbūt sunku čia yra įvertinti tiesa, bet galima truputėlį apie tą polinkį manipuliuoti. Ar kas tai yra? Gal tai nėra manipuliacija, gal tai yra nevilties šauksmas? Aš manyčiau, kad nors mes įvardinam manipuliacijom, ar ne, ir patys priklausome apie save, kalba, kad aš meluoju net ir tada, kai visiškai nėra jokio reikalo meluoti. Ne? Bet iš tikrųjų tai tas melas vyksta todėl, kad aš nemoku su kažko susitvarkyti kažkaip kitaip. Ne? Ir jeigu žmogus kalba apie savižudybę, tai jisai tikrai reikia jį išgirsti, ne? Jo reikia klausytis. Ir į tą žiūrėti kaip į panašiai, kaip jeigu, tarkim, žmogus, kuris pavartojo, dabar miega sniege. Ne, tai didelė tikimybė, kad ištraukti jį iš sniego ir, tarkim, nežinau, iškviesti kažką, kas išvežtų žmogų ir išblaivintų, ar ne, yra pagalba tam žmogui, nes jeigu jis numirs, ar ne, tai mes nieko nebepadarysim. Tai šiuo atveju, kai mes kalbam apie priklausomybę ir savižudybę, tai yra labai toksai klausimas, kur pats vartojimas jau yra rizikos veiksnys. Nes tas žmogus tikrai prastai jaučiasi dėl to, kad yra vienas arba kitas dalykas. Dabar tas nereiškia, kad jeigu žmogus sako, aš nusižudysiu, jeigu tu man neduosi pinigų išgerti, tai yra išeitis, ar ne, va taip daryti. Bet jeigu žmogus kalba apie savižudybę, ar ne, su juo reikia kalbėtis, jis sakytų, man tikrai esi svarbus, ar ne, bet aš atsiprašau, bet ne, šito nebus, ar ne, aš neduosiu tau pinigų. Nes tu toliau save žaloji. Ir vienas iš pačių skaudžiausių dalykų, kai kalbam apie žmonės, kurie yra kopriklausomi, ar ne, tai kad ir ką mes darytumėm, kad ir kokią pagalbą jam siūlytumėm, mes niekada negalim būti 100% tikri, kad jam tikrai kažko neatsitiks tokio, kur nebegalėsim grąžinti, ar ne, tarkim, taip sutriks sveikata, kad jis labai greitai numirs, važiuos, nežinau, neblaivas už vairo ir įvyks avarija ir kažkaip labai stipriai susižalos, arba kad jis nenusižudys. Ne, didelė tikimybė, kad jisai tikrai nusižudys. Jeigu tai kartojasi, arba tą akimirką nežinot, ką daryti, tai tikrai siūlau skambinti į pagalbos linijas ir klausti, kaip man dabar kalbėti su šitu žmogum. Ar ne? Nes aš turiu kaip artimas žmogus
ar ne, padaryti viską, nes drauge, jeigu aš nepadarysiu visko, ar ne, o tas viskas jokių būdų nėra patenkinti to žmogaus kažkokius prašymus, bet jeigu aš nesuteiksiu tos pagalbos, neduosiu kontaktų, nepasikalbėsiu su specialistu, kaip man suteikti tam žmogui kontaktą, ar ne, tai man nusės tas kaltės jausmas. Tai čia ta pagalba vėlgi kitokia, negu kad mes įsivaizduojam. Mes negalim pasiduoti manipulacijai, ar ne, bet mes tikrai turim tą vertinti ir klausytis rimtai. Ir vėl mes ką tik pakalbėjome, ar įmanoma padėti priklausančiam žmogui, bet grįžkime prie tos mūsų kopriklausomybės temos. Tai yra, turbūt vieną klausimą sudėsiu tokias 3 dalis. Tai jau šiek tiek šnekėjom, kaip atpažinti, kol dar vedlio neturiu, kad čia jau signalai, gal nežinau, yra kokios metodikos. Ir kitas dalykas, ar yra pagalba, ar aš galiu pats savo padėti. Vat, kaip atpažinti ir ar galiu pats savo pagelbėti. Tas atpažinti, ar ne, tai turbūt tam tikrų laikų, jeigu aš atpažįstu, kad mano tas žmogus artimas vartoja, tai aš iškart galiu savęs klausti, o kaip aš gyvenu? Ar ne? Jeigu aš vis dar gyvenu su šitu žmogum, tai kaip atrodo mano kasdienybė ir mano diena? Ar ne? Ar čia kažkas pasikeitė ar ne? Ir nebūtina laukti, kad man įsivystytų kopriklausomybė, kad aš jau galėčiau legaliai kreiptis kažkur. Ar ne? Tas tikrai nėra būtina. Lygiai taip pat kaip ir priklausomybės atveju, jeigu aš tik piktnaudžiauju ir tarkim nėra dar man fizinės abstinencijos, bet aš jaučiu, kad ta medžiaga mane taip įtraukia, tai irgi pats laikas keliauti ir susirasti tą pagalbą, jeigu tik tai tas dar įmanoma, jeigu aš noriu, jeigu tas neigimas neėmė viršaus. Tai tas atpažinimas yra labai subjektyvus. Jeigu aš blogai jaučiuosi, jeigu aš matau, kad mano gyvenime dingsta, ar ne, mano susidomėjimai, aš nuolatos esu pavargęs, aš nebegaliu džiaugtis gyvenimu, tai nereikia daugiau laukti ir tiesiog eiti ir ieškoti, ar ne, eiti ieškoti pagalbos. Ir dabar su tuo padėti savo, tai gyventi su priklausomu, toj aktyvioj fazėj, kai jisai vartoja, nes mes žinom, kad net jeigu jisai nebevartos, jis vis tiek bus priklausomas žmogus, ar ne, tik nevartojantis, ar ne, tai kai jisai vartoja ir aš gyvenu su juo, tai padėti savo praktiškai nelieka galimybės. Aš labai daug turiu dėti pastangų, kad aš nematyčiau, ar ne, kad aš kažkaip daryčiau. Tai vienas iš labai svarbių dalykų, nuo ko galėtų prasidėti pagalba savo, tai yra remtis į kokius nors žmonės, kuriais aš pasitikiu. Kartais čia gali būti problemų, nes patarimai tų žmonių, kurie nėra profesionalūs, nėra su tuo susidūrę, arba kaip tik yra susidūrę, nebūtinai yra racionalūs. Tai remtis juos reikėtų kaip į emocinės paramos davėjus, o ne patarėjus. O patarimų ieškoti jau kažkokios tai rimtesnės, galbūt literatūros, galbūt dar kažkur galit skaityti. Aš skeptiškiau vertinčiau tą pagalbą savo pačiam ir manau, kad iš to rato tikrai bent jau pradžioje gali reikėti kažkokio vedlio, kažkokio žmogaus, kuriuo aš pasitikiu. Galbūt tai galėtų būti grupė, pradžia galėtų būti grupė priklausomų žmonių, artimųjų arba alanon, galėtų tai būti. Ir gali būti, kad ten klausydamas istorijų, kas ten vyksta ir kas vyksta su tais kitais žmonėm, aš rasiu savo atsakymą, ką man toliau daryti. Bet didelė tikimybė, kad jeigu jau esate taip gana ilgam įsivėlęs, jūs pats savo nepadėsit, lygiai taip pat kaip mes, nepadedam, jeigu, dantį kariesą suėdė. Mes irgi patys savo teoriškai kaip ir galėtumėm įsigręžti arba įsirauti, bet niekas taip nedaro. Tas labai skausminga. Tai lygiai taip pat ir čia. O tada gal galėtumėm, bent jau kryptis parodyti, kur tų vedlių Lietuvoje žmonės galėtų ieškoti, jeigu jie jau susiprato, kad taip, priejau tašką, kai man reikia pagalbos. Kur bėgti, kur ieškoti? Aš manau, kad visų pirma,
ne, tai turėtų būti žmonės, kurie specializuojasi dirbti su priklausomybėmis, ne, nes jie tikrai geriausiai būna išnagrinėję šitą ligą, jie tikrai žino apie neigimą, jie tikrai žino apie artimuosius, kurie taip pat įkrenta į kopriklausomybės, ar ne, tai ir šiai dienai Lietuvoje yra taip pat ir priklausomybių konsultantai, ar ne, visiškai nauja specialybė, nauja specifika, pagalbos profesionalų, kurie galėtų padėti. Aš manau, kad tam tikrais atvejais tiktų ir krizių centrai. Ne? Bent jau Vilniuje, pavyzdžiui, tai tikrai yra krizių centrai, kurie turbūt, ir tai turbūt yra pagalba, kuri visų pirma yra nemokama. Ne? Tai yra pagalba, kur aš atėjęs galiu susižinoti, o kaip čia viskas vyksta. Ne? Ir aš nerizikuoju savo kažkokiais uždirbtais pinigais. Ne? Aš tiesiog kreipiuosi lygiai taip pat kaip į kažkokią kitą gydymo įstaigą. Jeigu nėra arti ar ne priklausomybės konsultantų arba psichikos sveikatos centrų, tai tada tinka paprasta poliklinika. Ne? Jeigu matot, kad vis dar turit kažkokių resursų daugiau, ar ne, tai kreipkitės į tuos žmonės, kurie dirba privačiai, bet specializuojasi priklausomybės ligų gydyme arba dirba su kopriklausomais. Ir kai skambinat, ar ne, arba klausėt dėl kontakto, klauskit, ar ne, ir tie žmonės didelė tikimybė turės jūs kur nukreipti, ar ne, pasakys, ar ne, kaip čia viskas atrodo ir taip toliau, nes jeigu niekada nesikreipiau, ar ne, tai aišku, kad krizių centre man suteiks visą pačią būtiniausią pagalbą, kokia tik tai gali būti, bet tikrai žmogus turi išmanyti priklausomybės ligų specifiką, kad galėtų padėti. Sunkesniais atvejais turbūt ir šiaip psichikos sveikatos centrai, ne, galėtų suteikti tokią pagalbą. Tai ką aš iš jūsų girdžiu, tai turbūt vienas pirmųjų ir pagrindinių žingsnių tai yra ieškok. Ieškok ir, aktyviai. Tai aš įsivaizduoju, kad gali būti net jeigu gerą santykį turite su šeimos gydytoju, tai yra irgi šaltinis, kurio tu gali paklausti. Tai nereiškia, kad jis tave gydys. Ar ne? Bet tu gali paklausti, o kur man kreiptis? Labai sklandžiai tas mūsų pokalbis teka ir net laikas, regis, greičiau bėga. Tai pabaigai, nes matau, kad liktai klausimų kol kas daugiau mūsų auditorija neturi, aš turiu, kaip visada, pageidavimų ir klausimų. Ar jūs galėtumėt pasakyti 5 pagrindinius patarimus suaugusiam žmogui, gyvenančiam su priklausomybių turinčiu žmogumi? Dabar sudėti į 5 patarimus. Galima daugiau. Turbūt yra pats pagrindinis sunkumas, ar ne, tai visų pirma atsisukti į tai, kad tuos metodus, kuriuos aš taikiau, ar ne, kur nežinau, šalinau medžiagą iš patalpų, kuriuose gyvenom, tarkim, kaltinau, pykau ir taip toliau, nesuveikia. Ar ne? Ir tai, ką aš darau, yra labai stipriai neveiksminga. Ar ne? Antras dalykas – grąžinti atsakomybės suaugusiam žmogui, kurios yra to žmogaus. Ar ne? Tiesiog grąžinti. Tai nereiškia, kad man tas žmogus nerūpi dėl to, kad aš grąžinu tas atsakomybės jam. Bet tai reiškia, kad aš tokiu būdu tikrai prisidedu prie pagalbos jam. Trečias dalykas yra klausimas sau apie save labiausiai. Ar ne? Kaip atrodo mano gyvenimas? Apie ką mano skausmas, ar ne, kurie mano emociniai poreikiai yra labiausiai dabar nukentėję. Ir ketvirtas dalykas – būti geru savo, nepliekti, nesikalti prie kryžiaus, ar ne, ir prisiminti, kad aš nesu kaltas dėl to, kas su manim vyksta. Tai kažkaip formavosi, buvo kažkokia istorija, ar ne? Ir drauge prisijimti atsakomybę už tai, kad aš galiu pakeisti visą tai. Ir gal mano pokytis gali užkabinti ir visos šeimos kažkokį pokytį. Tai čia būtų tokie pagrindiniai dalykai ir turbūt nemirkti pagalboje savo vienumoje. Ne? Remtis į kitą žmogų, nes tai be jokios abejonės yra dvasinės stiprybės požymis. Ne? Tai yra tam tikras dalykas, kur, žinot, mes labai daugelį dalykų teoriškai tikrai patys išmokti galėtumėm, ar ne? Mes tikrai galėtumėm, nežinau, išmokti
ir mokyti ką nors, ir nežinau, ir mašiną taisyti, ir kitus dalykus, bet kadangi turim gyvenime ribotai resursų, ar ne, tai mes negalim viso to išmokti patys vieni. Ar ne, ir patys savo padėti taip efektyviai, kaip tą padaryčiau su vedliu, ar ne, kaip aš sakau, ar ne, tai tikrai taip nepadarysiu. Nes tas vedlys atkreips dėmesį į tam tikrus dalykus, ir pamatys, kaip koks veidrodis parodys. Nes jeigu aš neigiu ir vengiu, tai man reikia žmogaus iš šalies, kuris man nebeleistų to daryti, kuris nebeleistų neigti ir kuris nebeleistų vengti. Ir tada, kai šitus dalykus mes taip nuplėštumėm, ar ne, atsirastų tam tikrų tikslų pačiam žmogui ir užsakymų. Ir tada jau, ar ne, nebūtinai tas vedlys yra reikalingas. Ar ne, mes nenorim, kad tas ko priklausomas žmogus paskui dar taptų priklausomas ir nuo kokio sveikatos specialisto. Ne, tas irgi ydingas ratas būtų. Tai būtų toks atsakymas. O mes, Valstybinis psichikos sveikatos centras, šį penktadienio vakarą labai dėkojame Jums ir linkime visiems, kurie mūsų žiūrėjo ir klausėsi, būti. Tai yra būti su savimi, girdėti save ir leisti savo kartais stabtelėti ir pasitikrinti, o kaip aš esu, ar man yra gerai. Labai, labai gražiai užbaigė, ne? Tai dar kartą noriu padėkoti Jums ir priminti, kad šiandien Valstybinis psichikos sveikatos centras kalbėjo apie labai nelengvą emociškai temą, bet taip šviesiai ir taip šiltai, tai yra netiesioginė priklausomybė, jos poveikį suaugusiems artimiesiems. Ir mes šnekiname šiandien kognityvinės ir elgesio terapijos psichoterapeutę Ritą Rizgelytę Viskontienę. Nuoširdžiai dėkojame Jums už skirtą laiką šiandien ir būkime sveiki.